Iš tikrųjų, vardan tos Lietuvos, kviečiame jūs į Vilniaus Lietuvos ryto areną, šiandien už Žadą Juškevičių ar Žygimantą Janavičių, tai to netgi nelabai pasakysi. Čia Janavičius gražiai išlaviravo, perdėmas Antanui Kavaliauskui. Paklausėm, ką veikia, atsakė, sportuojam. Sportuojam ir nemažai. Ir tai atrodo, kad kadangi kovoja kamuolį, ponia, tai klaus savo paties metimo Kameronas Ayersas. Ir štai taip. Antrąjį numerį, dvimetrinį atakuojantį gynėją, kuris beje yra pakankamai greitas, judrus ir vikrus, kad pristabdyti Ayerso bandymus įsiveržti, išnaudojant greitį, veržtis po krepšio, čia Gediminas Orelis. Dviejų. Karolis Guščikas ir jis ryštasi tolimam metimu ir pataiko. Pusėjus pirmajam kėliniui. Stipresnis. Kavaliauskas fiziškai yra už Domagojų kubulą. Vyruojama komanda. Ketvirtajame kelnyje, kiek pamenu, tada dar buvo lygis rezultatas. Labai gražų savo laikį perdavimą atliko Julius Jucikas. Ir nemažiau gražus laikė. Pusiausvyra pavyksta pelnyti taškus. Ir su Antanas Kavaliauskas per jėgą toliau grūda. Pabandyti pasiekti ir čia Vilniuje, Šiauliai, kaip pučiam. Domagojus kubulą. Taip. Kai žaidė. Jomantas yra patyręs gynybos vilkas, o Kameronas Ayersas dar kartą plėšo tinklelį. Kai jis apsigynė prieš Jucika, paskui jis atliko rezultatyvų perdimą tą pačiam Ayersui, taigi Artūras Jomantas irgi. Davidas Dudzinskis ir Gudaitis gal kiek per toli nuo Dudzinskio. Tikrai taip. Jau teko Gedimino Reliko. Relikas, 2 sekundės, paskutinę sekundę, spėja. Šiauliai vėl turi galimybę padidinti savo persvarą, gražiai pučia kamuolį. Neatsitiktinai, aišku, būtent jis ginasi prieš Gedimino Reliką. Jei Lukauskis yra gynybos specialistas sostinės komandoje, tai... Nu, čia dabar Artūras Gudaitis taip sudrebino krepšį, kad dar vis virpa. Taip, konstrukcija. Dabar 8-5. Laimė Lietuvos rytas, bet rezultatyvumų nervis. Vėl Antanas Kavaliauskas. Rungtynės. Čia rizika, aišku. Dvigubinama gynyba paliekant žygimą žiūrėjo. Kameronas Ayersas į krepšį tikrai žiūri. Šiandien žiūri dažnai ir pataiko dažnai. Kavaliauskas iškrito, kol kas komandos gydytojai negalėjo pasakyti, kiek ilgam, bet akivaizdu, kad stipriai timptelėjo raumenį ir mažina rezultatą. Artėja prie varžovų. Ir dabar. Domagojus Bubala. Taip, jokios gynybos. O čia pražanga, dabar 2 taškai ir pražanga. Ir dar tik į Poreliko nepavyko. Taip. Pavyzdingai. Sužaidė gindamasis dabar Gudaitis. Labai netaiklaus vieno metimo iš toli. Šiek tiek prarado pasitikėjimą savimi. Marius Rukauskas laisvas tikrai nepradės. Domagojus Bubala stato už parajam. Skotas atlieko perdavimą. Gražiai, pačiam Bubala. Nauji metai kažkaip išpušė iš ritmo. Artūras Gudaitis, dar vienas jo dėjimas iš viršaus. Artėja prie pabaigos, pieno žvaigždės priekyje. Gintaras Leonavičius pirmieji jo taškai šiandien ir... Manyčiau Lietuvos ryto trenerių štabo analizėje. Iš jo šiame kelinyje 8. Skoto taškas. Artūras Gudaitis tiesiog nesustabdomas darasi. Staigesnis be abejo iš Kristofo Lavrinovičių. Pro šalį, bet Karolis Guščikas atkovoja kamuolį ir... Nepalikdami laiko varžovams atsakymui. Ai, Mindaugas Lukauskis. Vagia kamuolį iš Ayerso ir dabar jau šansas Lietuvos rytui praslysta pro varžovą. 30-30, ten trečia antrojo kėlinio minutė. O čia Vilniuje ir toliau, problemų nėra. Šis trejetas atliko 10 rezultatyvių perdavimų. Kaip Orelikui čia viskas puikiai pavyko. Dabar tik Kameronas Ayersas lieka ant solelio. O Gudaičiui čia Marios laiko, Dudzinskis vėlavo, pakirtino parkėtų. Šansus kodėlgi nepabandžius. Bubalo, pražanga. Čia pražanga ir dar taškai. Skaitomi. Aidin sirenai atakuoja ir dar vieną kamuolį nusiima Lietuvos rytas, dabar jau rokas. Šokdina Jucika, Malaščiakas, reikia jau mesti į krepšį, dar nepagaili ir perkaimo. Pabaukauskas. Julius Jucikas. Pasismatina ir jis galės. Pabaipai paieškojo pražangos, atitrūko nuo varžovo ir pataikė su sirena. 82-61 yra galutinis šių rungtynių rezultatas, na ir dabar... Jaudinkitės tik dėl savo krepšinio komandos. Gyvenimo dramas palikite mums. IF draudimas.